Labas rytas. Va, kokioje aš vietoj miegojau. Čia va gatvė. Mašinas ir panašiai, bet čia tik tai kelias pavažiavo, aš nieko net negirdėjau. Medeliai jau stojo, ten va jau matas miestelis, bet jis dar toli. Ten, tokia kaip kalnų perėja, tokia lengva. Ir ežeriukas, tai va. Tai šiaip visai gerai išsimiegojau. Miegojau tik tai su miegmaišiu. 5 ryto. Tai varom, šausim kavutės ir judėsim. Iš tikrųjų, pamiegojau net 6 valandas su viena pauze, atsikėliau kažkur 3 ryto, nes kažkaip buvo šaltoka, bet dabar tai all good. Tai šiandien net ilgiausiai miegojau iš visų dienų. Tai gerai, ir šiandien judam į Berną. Tai dar šios dienos tikslas būtų išsipraust, reikia jau ir galvą išsiplaut. Tai va, tai gal kokią maikę prasiskalt, šiaip nežinau dėl orų, bet kažkur dar pasidžiaut, padžiūtų. Dar kol kas šiek tiek dar toks rytinis oras, bet po to 2 valandos arba kai pradedi mint, jau šiltą pasidaro iš karto. Tai va, tai šaunam kavutę. Oi, ir tada judėsim. Kalnai. Labas rytas. Nu, kavytė jau yra gera. Nu, labai gražu jau. Čia tikrai viena gražiausių vietų turbūt, kur esu miegojus. Tai to judėsim. Visai išsimiegojau, viskas gerai. Vakar buvau visai jau pavargus, manyčiau. Užmigau iš karto, atsijungiau aš ten. Jo, smagu. Ir ai, va, vakar, nu, naktį jau taip gavosi, visada labai ilgai užsivėlino. Leidaus labai gražiai nuo tokios kalnų kaip ir perėjos, bet žiauriai gražiai buvo ten ir uolų, ir tunelių buvo. Taip, aišku, viskas naktį buvo, negalėjau nufilmuot, gaila žiauriai, bet nu jau negrįšiu. Pravažiavau tur miestelį, dabar tokio gražių dvirtokių varau tiesiai link Berno, apie valandėlę čia gausis. Tai reiškia, kad kylu dabar vėl į šiaurę, o po to nuo Berno vėl leisiu žemyn. Tai va, reikia užsukti į Šveicarijos sostinę, nusipirkti magnetuką. Ir pamatyti kelias vietas. Kažkur būtinai šiandien reikia susirasti, kur nusipraust. Gėda taip važiuoti į sostinę, bet ką padarysi? Tai šiaip ką norėjau pasakyti, tai vakar, kai šnekėjau su vienu gitaru, tai va pasakojo, kad kai ten būna tie kalnų miesteliai, tai visi turi praktiškai elektrinius baikus. Ir važiuoja kasdien į darbą per įkalnę, tada nusileidžia ir atgal namo, va tai va toksai dažniausiai būna jų gyvenimas. Na, kurortinis labiau, tai faktas, restoranai, kavinės, šiaip labai daug dviratininkų, labai daug, bet labai daug žmonių su elektra, bet aišku normalu, nes čia vis tikrai kalnuota, čia kiekvienas kelia savotiškai. Turi įkalnę ir nuokalnę, didesnė ar mažesnė. Tai va, tai visai nebloga šita šalis, ta prasme, tikrai įdomu pamatyti bent kartą, va, ir šiaip žiauriai gražu. Tie miesteliai, tos vėliavėlės visur, tie tokie namukai visokiausi, bet skiriasi nuo Austrijos labai ir nuo Vokietijos. Toksai dar net toks dizainas jų yra, bet tikrai. Nu, labai gražu iš tikrųjų, čionai. Bet tą gal gražumą net prideda tie kalnai, ar aplinkui, ar kažkur, ar tie ežerai. Čia tiesiog tokia gamta šito šaly, tai pagal geografiją jau. Pavyzdžiui, pastebėjau, kad pavyzdžiui, Austrijoje, kai buvau ir ten buvo tie namukai kalnų ir panašiai nameliai, jie praktiškai buvo daugiau gėlių, visokių, kažkaip spalvoti. O čia, Šveicarijoje, mėgsta labiau
žalumynas, visokius tos augalus ir tie namukai tokie apraizgyti žalia spalva. Aišku, palangės panašiai. Nu, tokia ir panašios tarpusavį, bet ir skyrėsi to pačiu. Vokietija ten irgi, tie namukai labiau pietų Vokietijoje, visokiausiai ten pasidabinę dalykėliais. Tai va, tai kaip ir panašu, bet kaip ir ne, yra skirtumų, tikrai gali išvelgti. Ir prie ežerų labai daug buvo, kur negalima privažiuoti krantų. Tiesiog eiti įsimaudyti, ypač prie populiaresnių, viskas privatizuota, nu aišku, neveltui, prie mažesnių arba mažiau populiaresnių, jo, tu gali nueiti. Tai va, tai toks irgi pastebėjimas. Taip pat Šveicarija turi įdomybių, žiūrėkit, koks žiedas padarytas iš medinių figūrėlių. Muzikantė, krepšininkas, sportininkai, žodžiu, geras. Nu viskas, aš jau Berne pasiekiau, tai apie 10 km, 5 nuvažiavau ir tokia graži miesto panorama. Privažiavau, sustojau. NSA. Tie namukai tokie visur čionai. Bet pas Šveicarus nėra kažkokių senų namų ar nežinau kaip pas mus pavyzdžiui. Vien gražus namai, pilis visokios rūmai, va tokio tipo, nu bent jau miestuose. Daugiabučių tokių jau kaip pas mus tai nemačiau, tik naujos statybų namų mačiau, kartais būna kaimukose, kokiam labiau kurorte. Tai va, žiauriai gražu, visą miestą panorama matosi. Gerai, čia na irgi dabėjo. Nu, po to teks tikrai kalną kilt. Nu, bet nusileisiu, aš jau į ten nusileisiu. Pamiršysim biškelį gal centre. Ir tada judėsim. Čia labai gražiai atrodo šitą upę, tie tiltai. Tai, kol dar į Berno centriuką neįvažiavau, reikia pasistiprinti, va, smuštinukas su tokiu peizažu, opa. Kadangi stengiamės išleisti kuo mažiau, ir man visai puikiai pavyksta. Ai, ir dar batonus yra Vokietijos laikų, tai bišelį papilyje, parodysiu. Bet čia, va, šiek tiek, va, batas, kažkai, va, bet vidury tam buvo dar gerai. Jau šelį vieną riekę smirdo, dar gal suaist. Nu, žodžiu, užkandam, įdėsim. Įdomus dalykas tas, kad šitoj Šveicarijos sostiniai, čia yra lokių, kaip ir sodas. Bet dabar kažkaip aš jų nematau, galbūt dar iš kitos pusės pasižiūrėsim. Ir, nu, tiesiog gali pasižiūrėti, įėjimas, va, čia nemokamas. Va, matosi. Pareina. Eina, va. Geras. Va, ropoja. Eina. Šitą tai miega. Dar kažkur viena buvo. Nežinau, kiek jų čia yra. Bet tikrai įdomus dalykas, kad tiesiog miesto parke tai padaryta. Bet anksčiau skaičiau, kad čia yra griovys. Buvo griovys ir dabar jau padaryta į parką. Tai va, žmonės gali tiesiog žiūrėti. O, pareina kita. Tai tikrai įspūdinga. Nu, dabar važiuojam į senamestį. Tenai tiesiai. Nu va, eisim į pagrindinę gatvę dabar. Šoviau magnetuką, 7 eurai. Nu žodžiu, bet reikia bent vieną daiktą iš Šveicarijos.
atvažiavau senamestį. Įspūdinga, bet įdomu, kaip būtų, jeigu nebūtų tų visų vėliavėlių, nes jos pridėjo tik įvaizdžio. Tai dar buvau susidarius įspūdį, kad čia bus labiau gal viskas moderniau, bet čia irgi viskas nėra labai jau čia tik modernu. Ir dabar važiuojam prie tokio fontano, įdomus fontano. Štai, neįprastas fontanas. Tikrai įdomiai atrodo. Spiralinė kolona skaitas ir turėtų veikti kaip fontanas. Tačiau, kadangi jam jau daug metų, gavos taip, kad aplinkui apauga šitie visi tokie keisti dalykai. Jeigu aš neklystu irgi dabar, tai jie, atrodo, net savivaldybė galvojo, kad reikia juos panaikinti ir atnaujinti, vėl kaip padaryti vos negražų fontaną, bet po to nusprendė, kad ne. Tai va, tai toks įdomesnis dalykas. Nu, tikrai tokio fontano nesat matę. Tai va, tai... Nu, geras, geras. Einšteino namas. Jie ima 7 eurai. Dainuoja va žmogus. Tai va, Bernas, tik praktiškai jisai ganėtinai mažas, nu, aplinkiniai rajonai, aišku, dar yra, bet pasentras, tai čia tokio įdubo žemai. Tos trys pagrindinės gatvės, įtrauktus į UNESCO, daugiau, čia kaip ir nieko daugiau nėra, tik tai parduotuvų daug dar, kavinių irgi visokiausių yra ir užsieniečių ir panašiai. Tai va, pasirodė netoks ir prabangus. Kamštis. Vėl traukinuks važiuos. Dažnai čia tų bėgių yra, nes Šveicarija viskas ant bėgo. Tai reikia palaukti. Pasikeičiau maikę, tegul pečiai biškelį įdega. Jau 5 valandos, gal netokia karšta saulė. Pabūsiu 2 valandėlės ir tada reiks vėl pasikeisti, kad nebūtų visiškai raudona, nes pas mane dar balta dana. 27 laipsnį karšę per kaimukus. Tie prieš akį kalnai, kur yra, tai jau Prancūzija. Man atrodo, už jų jau tai tikrai. Nu va, šitas ežeriukas, va ten galas jo, tai galvoju, reikia kažkur iki ten dar pavažiuoti. Sada leist maudytis, dar saulė šviečia. Tai kol saulė šviečia. Visai gražiai, čia irgi viskas. Bet čia dar žmonių daug vietinių. Opa.
Nu čia nerealiai. Viskas. Kažkokia Prancūzija du. Bet visi apsitvėrė šitą priepauką. Visur privatus keliai, tvoras, viskas. Ir čia augaliukų. Pas kiekvieno, ojei, ojei. Įskyrus va viena priepauka, ne, čia jau ant galo. Nu labai reikia išsipraust. Labas, Prancūzija. Buvau tenai ir apvažiavau čianai, susiradau per Google, kad čia yra paplūdimys. Nes tenai privažiavo hebras, ką aš ten eisiu. Plaut galvą. Ir su tokiu vaizdeliu eisim. Reikia įsimaudyt, pasidaryt valgyt ir nežinau, čia turbūt nenakosiu, čia pilna šiaip kempingų ir šiaip Šveicarijoje jų tikrai daug yra to pasirinkimo. Bet, nežinau, dar reiktų gal kokį 10 km numint, bet čia dar yra kaimeliai tokie gražus, gal net galvoju išsukti iš maršruto, apsidairyt, bet jau irgi sutems, tai va, kartais būna dilemų tikrai keli, o kur nusukt, ką daryt ir panašiai, ir dabar žiūriu, va tenai, balta viršūnė, taip gražiai matas, einu savo. Nu, bus šalta, man atrodo. Išsiprūsiu. Tai iš pradžio buvo šalta, po to šilta, dabar vėl šaltoka. Bet viskas gerai, super. Varom daryti svalgyti. Va, ką turiu dar, keptuvę. Darysim, žinot ką, toj parodysiu. Va, turiu šitos ribos čili. Pažiūrėsim, kas čia gausis. Mano bus sriubytė su gražiu peizažu. Pavalgysim. Reikėti persirengal. Nu, jau gerai čia nuėjom. Eisim valgyti šitą bliudelį. Op. Nu va, viskas. Susitvarkiau, pabuvau, pasigražėjau vaizdu. Vaizdais. O, ten kažkokia kebrytė. Bet čia daug kempingo, tai nežinau. Gal net norėčiau čia nakvot, bet tenai garsas nuo... Šiaip kažkas šinai kažką veikia, o galima būti toliau pavaryti, net nežinau, šiaip čia faina, žiauriai vieta, bet dar kol šviesų, dar galima paminti kokį, nu dar norėčiau 10-15 km numinti. Vienai pavalgiau, kokia pirma diena laisvesnė, kai turiu tikrai vat vakarą, galiu pakempinti, pasibūt, susitvarkyti, tai va, tai labai smagu dėl to. Tai ir atsistovi. Tai va. Tai persirengiau, pasikeičiau nuo rūbus, reiks vieto kelis išsidžiavinti, šiek tiek praskalbiau, tokie dar dragnokiniai. Tai va, tai manau judam, smagi vieta, bet reikia važiuoti. Tai va, bet jau yra 400, jau yra ir daugiau net, ir dar šiandien noriu tiesiog pavažiuoti toliau. Tai va. O aš keli. Dar noriu šiek tiek pamint. Naktiniai pasivažinėjimai atrodo štai taip. Su muzikyte. Nu atvažiavau. Žodžiu, vėl numečiau dviratį ant žemės. Eisiu mėgoti šalia. Labanaktis.